Niekam neįdomu tavo produktas ar paslauga. Niekam neįdomu nei tavo misija, nei tavo vizija, nei niekas, ką tu siūlai, ką tu parduodi, niekam tai neįdomu. Jeigu nori klientų, nori daugiau pardavimų, nori daugiau užsidirbti, turi suvokti tokį dalyką, niekam neįdomu. Kodėl? Dėl to, kad daugelis mato tavo produktą kaip vyro penis. Tai yra, jie visi kurie pardavinėja, bando išsitraukti ir bando parodyti. Ir kaip jie tada atrodo? Jie atrodo, aš vadinu jais prievartautojais ir žinote, dažniausiai MLM ar kažkur, tik žmonės neturi visiškai suvokimo, supratimo apie pardavimus. Aš juos vadinu prievartautojais, nes jie pasigauna žmogų ir bando įkišti. Ir kas gaunasi iš priekio, taip atrodo. Niekam neįdomu. Ne viena moteris nesužavėjusi yra, kai vyras nusirengia. Taip? Tai kaip parduoti? Kaip pateikti ir kaip surasti tuos klientus? Yra toks svarbiausias vienas dalykas suprasti, kad vienintelis dalykas, kodėl mes būtume jiems įdomus ir kas jiems įdomu, tai yra, ar mes galime padėti jiems pasiekti iš čia į čia, before, after. Ar mes galime sukurti transformaciją, ar mes turime žingsnius, ar mes turime sistemą, ar mes turime būdą, kuris jam padės iš šitos situacijos, iš tos vietos patekti į šičia. Ir būtent tavo sistema ir yra tai, ką tu pardavinėjai, tai, ką siūlai ir taip toliau. Ir jeigu norime parduoti, yra svarbiausia dalis, tai yra ta, kad mes turim kažkokį procesą, kad vienintelis būdas, kodėl žmogus norėtų mums mokėti, yra tik dėl to, kad mes turime žingsnius ir procesą pasiekti jo rezultatą. Jisai turi tikėti ir matyti, kad mes turime greičiausią, fainiausią, lengviausią ir visokį kitokį geriausią būdą pasiekti tą rezultatą, kur jisai nori. Ir tik tai tada jisai mokės pinigus. Tik tai matydamas, kad šis procesas, šis būdas, šis pasirinkimas jam bus geriausia. Tai ką mes darom, ką mes pardavinėjom, ką mes marketingą darom, visą tai, apie ką mes darome, apie jo rezultatą. Ne procesą, ne produktą, ne penį mes pardavinėjame rezultatą ir štai duodame žingsnius. Marketingas mūsų yra štai žingsniai, štai pirmas žingsnis, štai pirmas suvokimas, štai pirmas darbas, taip toliau ir taip toliau. Jeigu mes tą suprasim ir mes pradėsime daryti, tik tada galėsime gauti pardavimus ir klientų. Jeigu įdomu, jeigu turi verslą ir nori šitus dalykus įgyvendinti, bet nežinai kaip visą tai įgyvendinti, kokia viso to esmė marketingė, kaip tai pasiverčia į tam tikrus techninius dalykus, ar tai reklama, ar tai būtų žinutės, ar tai Facebookas, Instagramas, ar tai Google reklama, ar dar kažkas. Svarbiausia dalis yra būtent pasimti žmogų tokį kaip aš, kuris gali tau padėti, kuris žino, kuris perėjęs, kuris šimtus klientų yra konsultavęs ir gavęs tą rezultatą ir žino, kaip padėti. Tai jeigu įdomu, nori, ir aišku, tie visi dirbtinio intelekto įrankiai, AI įrankiai, visi tik tai padėti tuos dalykus, pagreitinti, palengvinti ir mes turime jais naudotis tam, kad pagreitinti, palengvinti gyvenimą, bet jie nesugalvos ir jeigu tu jam nepasakysi, jeigu tu neištreniruosi jų, kad jie tau padarytų šitus dalykus, jie nepadarys. Tai jeigu įdomu, rašyk komentare noriu.